Lipamos keturios trasos, stengiamasi pralipti iš kuo mažiau bandymų. Yra tarpinis finišas, kurį pasiekus yra dodami papildomi taškai. Aišku, tikslas yra trasos topas. Aš turiu klausimą tau, kuri tau disciplina labiausiai patinka? Boulderingas. Negreituminis lipimas? Ne. Man taipogi labai patinka boulderingas, nuo to pradėjau pats laipėti, bet iš tikrųjų visą laipimą mėgstu ir myliu. Ir manau, visi žmonės, kurie yra čia susirinkę, gyvena tuo pačiu ritmu. Taip, man irgi atrodo, kad žmonės čia susirinkę myli laipėjimą. Vieni labiau myli lipimą ant tikros olos, kiti lipimą salėje, bet visus vienyje meilė vertikaliam sportui. Taip. Laipimas to unikalus, kad reikia ne tik tais fizinių galimybių, bet ir gebėjimas spręsti problemas, tuo metu priimti sprendimus, kai yra sunku ir galvoti, kaip geriausiai tai pralipti. Ir ką, į pirmas trasas išeina Eduardas Jeriomenko ir Julia Raudin iš Prancūzijos. Eduardas yra pernai metų nugalėtojas čempionas, tai jisai gina titulą. Taip, sportininkai ateina nusisukę nuo sienos, žiūrėdami į salę ir gavę sutikimą, atsisukę į trasą ir pradeda lipti. Ir matom, tiek moterim, tiek vyram, pirmoji trasa yra dinaminis išbandymas, sakyčiau. Moterim iš tikrųjų net startą pasiekti reikia įsibėgėti ir užbėgti ant sienos. Vyram šiek tiek kitoks, bet šuolis irgi yra. Bet štai Eduardas sustoja vidurį šuolio. Taip, šitoj trasoj šuolis galima ant jo šiek tiek sustoti. Jis nėra labai didelis, bet antra dalis trasos yra pakankamai įspūdinga. Sakyčiau, galbūt šiems sportininkams ne per daug sudėtinga, bet žiūrovams bus malonu žiūrėti. Štai ir matom tą judesį. Taip, nuostabiai atsisuka sportininkai į salę. Ir antrų bandymo Eduardas. Labai geras pralipimas ir labai geras pareiškimas čempiono titulo gynybai. Nusiteikęs, matosi gerai, užsivedęs Eduardas. O kol kas Julija... Nemačiau, ar dar start, man atrodo, dar nepavyko jai startuoti. Ne, dar nepavyko, reikia nemažai drąsos, nemažai įsibėgėjimo į sieną. Taip, ta sienos dalis yra slidi ir dėl to yra ne taip drąsų bėgti, kaip galėtų tai atrodyti. Ir dar kartą matom, Eduardas tiesiog sustoja vidurį šuolį ir įspūdingas judesys. Kiek jėgų reikia turėti, kad šitai padaryti? Taip, tie kybiai, ant kurių vyksta apsisukimas, iš tikrųjų nėra geri. Ir Julijai pavyksta startuoti. Ir pakankamai sudėtinga šuolis, bet pavyksta. Matom, kaip koja dėjo, bet šiek tiek praslydo, bet pavyko pagauti. Nestartavo, teisingai nestartavo, neprilėpė antrą koją starto, manau. Labai apmaudu. Taip, labai laiminga buvo, kad pavyko užbėgti ir pamiršo teisingai startuoti. Taip, pavyks ir antrą kartą įsidrasino Julija. Na, ar pavyks dabar antrą kartą šitą šuolis? Taip, drąsiai. Na ir lieka keletas judesių, tokių sunkesnių. Taip, zona yra, bet antra trasos dalis yra fiziškesnė. Matom, kiek pečių jėgos reikia turėti, bet problemų tai nesukelia. Ir topas. Taip, turim antrą topą. Pirmieji sportininkai pasirodo puikiai. Puiki pradžia, manau, jiems puiki motivacija. Net ir po nesėkmingo starto čia jie sugeba pasiekti topą. Manau, šiek tiek duos motivacijos ir pasitikėjimo savim kitoms trasoms. Atmosfera tokia nereali, kad man net širbai bėgioja. Julija sudegino 8 bandymus, atliko 8 bandymus savo trasoje, bet svarbiausia tai, kad pavyko. Ir kągi turime dabar pasirodant ant čiužinio, tai Ala Marenich ir Petras Kastanauskas. Taip, mūsų
tamsus žirgas. Pažiūrėsim, kaip Petrui seksis finaluose. Jau čiupinėja startus. Laipimo fenomenas toliau tęsia savo pasirodymą. Taip, kaip ir Eduardui šiek tiek... Bet jis bandė į aukštesnį kybį taip, šokti. Bet šiek tiek neapskaičiavo. Ala jau padarė startą, teliko šuolis. Drąsiai. Drąsiai, be abejonės, taip. Ir lieka keletas judesių, bet manau, kad neturėtų sukelti jai tai problemų per daug. Nors matom, kad šiek tiek sunkumų yra. Taip, tie kybiai nėra geri, bet pavyko šiek tiek sustumti. Pakovojusi. Matom, jinai stengiasi išvengti pečių judesių, bet galiausiai vis tiek reikėjo tai padaryti. O matau, Petras fone siekia. Taip pat antrų bandymų. Na, pažiūrim, ar užteks patirties atlikti šiuos judesius. Netgi, yeah, sakyčiau, nesusiraukęs. Ir Petras taip pat antrų bandymų berods. Taip, pralipa pirmą trasą. Trečiu bandymu. Trys bandymus užtruko. Bet neblogas startas, tikrai duoda dalyviam įsibėgėti. Ne per sunkias pirmas trasos. Ir toliau matom, finalas vyksta nestabdomu tempu. Taip, nelaukiam jokių laiko tarpų. Pabaigus lipti abiems dalyviams, iš karto eina kiti. Ir dabar pasirodo Santa Vilka ir Ignas Kisielius. Santa yra iš Latvijos, Ignas Kisielius yra iš Vilniaus, Bonobo klubo atstovas. Namų sienos ir matom, kad namų sienos padeda. Puikiai atlieka pirmą judesį, net nesudvėjojas, nestabdo ant kybių. Ir rengiasi šiek tiek kitokį variantą, nedrįsta... Taip, šiek tiek saugesnį. Vien daryti ant rankų judesių. Taip, matėm, kad Ignas ir prieš tai rinkosi statiškesnius metodus. Topas yra... Bet užtat išėjimą į tavo pasirinko. Ant rankų. Fiziškesnį. Taip, svarbiausia topas yra. Manau, Ignas turėtų būti pirmoje vietoje, padarė trasą iš pirmo bandymo. O Santa įdomiai renkasi startą, keliauja dar tik link starto, tiksliau. Taip, startinius kybius galima liesti visomis keturiomis galūnėmis, jais naudotis užlipant iki kitų startinių kybių, tad jos startas yra legitimus. Ir... Taip, paklausė vidury trasos, ar tikrai geras startas, kad nereikėtų lipti iš naujo. Teisėjai nenusprendžia, nelabai suprantu. Manau, kad tai yra teisingas startas. Aš taip irgi manyčiau. Labai gaila, kad dalyvių tiesiog laikas eina ir jeigu nepavyks pralipti, tai tiesiog bus sudegintos kelios brangios sekundės galimai. Taip. Tik kiekime, nebus problemų, startas tikrai buvo teisingas. O, labai įdomus variantas. Ir matėm, Santa turi savo lipimo stilių. Taip. Pusfinalyje matėm visiškai priešingą sprendimą, negu kad visos merginos bandė. Ši čia lygiai tas pats. Praleido tiesiog keletą kybių ir nematė tame problemas. Ji tiesiog nusprendžia, kad geriau padaryti vieną sudėtingą judesį, negu tris lengvesnius. O čia matom Migno išėjimas topas. Ne taip kaip visi, bet užtikrindai. Santos bandymas irgi įspūdingas labai. Taip, dabar matome Elza Elisabetą Baraką ant pirmos trasos ir Jurijus Kasanovs. Abu sudegimo po bandymą. Elza pernai metų nugalėtoja. Šiemet po kvalifikacijos buvo pirma, bet dėl finalo vietos teko pakovoti ir tik paskutinio pusfinalio lipimų pateko jinai į finalą, prasibrovė alkūnėmis, išstumdė savo konkurentės. Taip. Matom, kad antrų bandymų jai pavyko puikiai. Ir kol kas merginos visos renka topus pirmoje trasoje.
kaip ir vyrai. Taip. Jūris jau tikrai ne pirmas bandymas, šiek tiek reikėjo pabandyti padaryti tą judesį dinaminį, bet matom, kad dabar jau užtikrintai keliauja. Prisitaikyti, kaip sakant, kūnas turėjo prisitaikyti prie judesio. Taip, va taip. Va taip staliai parodo. Matosi, kad jėgų dar turi. Taip, odos irgi, man atrodo, yra šypsas iki ausų. Jėgų tikrai yra, jeigu sugeba dar pakabėti ant vienos rankos ir ant vienos rankos padaryti pristraukimą išėdant į topą, tai manau, kad dar turėsim jo gerų pasirodymų. Ir tikrai tų jėgų prireiks. Ir iš tikrųjų, pirmos trasos taip greit sukasi, kad nespėjom pašnekėti apie dalyvius ir jau yra nauji dalyviai. Ir turim Artą ir Michailą savo pirmos lipimus darant finale. Ir abu turbūt padarė pradžią iš pirmo karto. Dėl Michailo nematau. Ne, nukrito. Arta kol kas pirmų bandymų bando įveikti ir panašu, kad įveiks, nes kol kas visos merginos, kurios šičia užšoko, toliau ir pralipo, nenukrisdamas. Taip, merginų pirma trasa taip pat, kaip ir buvo atrankose, yra lengviausia iš viso to, kad šiandien pamatysime finaluose. Tai manau, kad kitose trasose turėtumėm turėti didesnį atskirtį. Bet manau, pirmai trasai puikus startas, daug topų, daug emocijų, gera motivacija tęsti varžybas. Ir kol kas Ignas Kisielius yra pirmoje vietoje, nes pralipo trasą iš pirmo karto. Michailui tai užtruko šiek tiek. Ir jis renkasi irgi Igno būdą, pavadinkim tai. Taip, nepasitikit tik rankomis, galbūt šiek tiek jaučiasi nuovargis. Bet būdas veikia, to pasira. Michailas startė šiek tiek ant dinaminio judesio išnaudojo savo bandymų, bet galiausiai pavyko įveikti. Ir paskutiniai dalyviai pirmose trasose Roland Zriugens ir Rugilė Tamošiūnaitė. Ir matom dar kartą Artos bandymas. Vos pavyko startuoti. Osteliai girdė. Kiek Rugilės turi palaikymo? Tai įspūdinga, iš tikrųjų. Tikimės lygiai taip pat pavyks pralipti trasas. Tai gali arba duoti energijos, arba duoti daugiau spaudimų, kai 300 žmonių už tave serga. Na, bet Rugilė jau čempionė, bet būtų... Varžybas vis tiek būtų malonu laimėti. Varžybas būtų malonu laimėti, teisingai. Aha. Ir porą bandymų išnaudojo. Taip, Rugilė dar neapsisprendė dėl metodo. Turbūt bus bėgimas, o tuo metu Jūri... Rolands. Tope. Pergalės prisitraukimas. Ir Rugilė pavyksta galiausiai startuoti. Startas ir yra sunkiausiai šitos trasos dalis, panašu. Taip. Nes toliau viskas kaip ir neblogai. Ir fiksuojamas topas. Kągi, pirmas trasas praužė tiesiog greitai. Taip, man atrodo, ant antrų užtruksim šiek tiek ilgiau. Taip, manau, kad ne po minutę, nes čia greičiausiai turbūt vidutinis dalyvio lipimas buvo maksimum minutė. Taip. O antrosios trasas bus atneigiamo, tai bus visai kitoks stilius. Taip, man atrodo, ten matysim daugiau bandymų, daugiau poilsio. Ir turbūt daugiau bus ir frustracijos truputį sportininkam, bet tikiuosi, čia pamatysime irgi įspūdingų judesių, įspūdingų pralipimų. Na kągi, Eduardas ir Julija grįžta į salę ant čiūžinio ir pas vyrus trasa tokia, kad odos tikrai reikalaus. Moterų, kaip minėjom, bene sunkiausia finalų trasa. Labai fiziška, labai daug jėgų reikalaujant ir matom, kokius judesius Julija daro. Tai dažniau matomas judesys
ledo laipimo varžybose. Bet kol kas labai įspūdingai. Nuostabu, merginos įgavo antrą kvėpavimą. Tikrai taip atrodo. Semifinalų, manau. Wow. Turime pradėdama iš pirmo karto. Nežinau, ar trasų, kurie įtikėjusi tokio prabėgimo šitoje trasoje. Nemanau. Aš bent kaip kalbėjau, atrodo, kad tikėjusi daugiau bandymų ir daugiau, kad reikalaus jėgų. Galbūt Julija tiesiog užsivedus po pirmo pralipimo atėjo ir dėl adrenalino vedama tiesiog pralipo. Taip, tie judesiai iš tikrųjų yra labai sunkus. Tai sportininkės yra neįsivaizduojamos formos. Vyrų tuo tarpu trasa iš tikrųjų atrodo labai sunki ir labai prastai skyviais. Bent jau taip, kai išnekėjau su vienu iš trasų kūrėjai, tai jų mintis yra tokia, kad pradžiai tarsi reiktų mesti koją į ant dešiniai esančių kybių ir tuomet rankomis imti kybį, bet kol kas Eduardas neranda metodo. Taip, iš tiesų, užsimetus koją ant dešiniai esančio kybio, daug stabilumo atsiranda ir įtampos kūne, kas leidžia lengviau paimti virš kitą kybį po starto. Taip, nes kitas kybis po starto tikrai yra labai prastas ir taip sugalvota yra, kad tik tais kojom laikantis už štai dešiniai matomo kybio pavyktų atlikti judesius. Man atrodo, Eduardas pamatė šitą. Taip. Ir bandys užsikabinti koją. Pavyksta užsikabinti. Ir atrakina. Štai. Apie ką mes ir kalbėjom. Dabar dar keletas sunkesnių judesių. Taip, pasiėmė pagalbinį kybį, kad pasikeistų į kulnos. Ir labai lankstumą, kiek turi Eduardas. Wow. Taip, kovoja iki paskutinių. Ir visas kūnas įsitempęs emocijas, galima matyti matot, ekranuose. Kaip žiūrovai įsitempę stebi tikrai įspūdingą Eduardo lipimą, nes Eduardo lankstumas yra kažkas nerealaus. Špagatas ant neigiamos sienos. Iš tiesų įspūdingai atrodanti trasa, kulnai, pirštai, kojų. Ir nusprendžia Eduardas daugiau bandymų trasai neduoti. Paėmė zoną, kas yra neblogai. Aš turiu įtarimą, kad oda irgi manau, yra taip. Problema. Šie kybiai yra nauji, kaip švitrinis popierius, iš tikrųjų skauda pirštus. Ir manau, kad Eduardas padarė gerą sprendimą pasilikti bandymų kitoms trasoms. Taip, jeigu žiūrovom kyla, koks jausmas yra nuslysti nuo šitų kybių, galit pasimnami švitrinio popieriaus ir perbraukti rankas. Taip, maždaug taip, ir ne vieną kartą. Taip. Taip, matėm, kad Ala nukrito nuo to trečio kybio po starto, tai iš tikrųjų Julijos pasirodymas buvo kažkas tokio. Jos metodas buvo labai geras. Taip. Užsimesti koją ant rankos. Bet štai Alai pavyksta antrų bandymų ir žiūrėsim, kaip toliau. Zona jau kaip ir turi ir toliau yra šiek tiek dar sunkesnių judesių, bet atrodo, kad Latvijos mėgsta jėgos lipimą. Taip, neigiamos sienos nėra problema. Atrodo, kad pati netiki, jog užlipo. Galit matyti, kiek magnezijos klando salėje, rūkas tiesiog. Ir matom, kiek įtampos kūne, bet be problemų Ala pralipo, šiek tiek bandymų sudegino. Taip, o Petras tuo tarpu pamatė teisingą būdą pralipti trasą. Pirmiausiai metė dešinę koją į dešinį esantį kybį, bet nepakako, jeigu kol kas pasiekti aukštesnius kybius. Nemačiau, ar paėmė zoną Petras. Pasižiūrime rezultatus. Taip. Taip, zona yra. Yra. Ir dar jisai nusprendžia bandyti toliau. Galbūt jaučia, kad įmanoma. Dar ir laiko turi. Dar 2 minutės. Taip, kad tikrai galim dar pamatyti bent keletą bandymų. Galbūt ir šitų pavyks, bet matom, kaip rankos lysta.
Taip, kūnas nelaiko įtampos ir Petras nusprendžia pabaigti savo lipimą. Aš manau, kad gali matyti tokių sprendimų dėl to, kad tikrai odos labai labai reikalauja ir kiekvienas praslydimas tu supranti, kad neverta turbūt dar laukia dvi trasos ir tu nenori, kad tavo pirštai pradėtų tiesiog kraujuoti ir tau reiktų pradėti naudoti pleistrą. Taip, tai šie lipimai irgi eina pakankamai greitai, gal kitų priežasčių. Moteris pralipo, vyrai tiesiog nusprendžia nebelipti. Nebelipti, pasiekia zoną, sako, užtenka. Ir dabar matom Santa, jinai turi kūrybingų sprendimų bagažą, tai matysim, ką ši čia priims kokių sprendimų, nors čia atrodo improvizacijos labai daug nėra, viskas ganėtinai aišku, tiesiog reikia turėti daug jėgų. Taip, ir startas pas moteris yra toks truputį nemalonus, reikia abiem kojom paliesti kybį. Pasitikrino su teisėjais, ar tikrai ok. Ir šį kart neišmasto kažko įspūdingo ir kitokio. Bando lygiai taip pat kaip ir prieš tai Alo eiti į trečią gyvį ir pirmas bandymas yra nesėkmingas. Ir tai Igno Kisėlių dar turim taip pat antroje trasoje. Dar nematėm jo progreso didelio, bet tikimės pamatyti. Štai Ignas kaip ir jau mato metodą, kaip reikėtų daryti, bet nepavyksta tos kojos užkabinti. Taip, Ignas suprato, atrado trasos raktą, bet irgi turbūt nuovargis oda šiek tiek turi įtakos lipimui. Bet Ignas nepasiduoda, bando dar kartą. Ir Santa šiek tiek užstrigo šitoj trasoj. Galbūt ir ne tiek daug jėgų yra likę, nors tik pasakiau. Tik pasakiau ir be kojų padarė judesį, taip matyti jėgų dar vis dėlto yra. Taip, šis judesys yra labai sudėtingas. Einama į kyvį, kuris žiūri kaip ir į apačią, todėl jį reikia imti iš apačios. Sudėtingas judesys ant pečių, taip pat ant viso kūno įtampos ir matom, kad Santa truputį turi bėdų su juo. Ignas ruošiasi dar vienam bandymui. Manau, kad jo galvoje sukasi mintis paimti bent jau zoną. Manau, kad dabar tikslas minimum tikrai toks yra. Nes kiti dalyviai grįžo anksčiau į izoliatorių, tai Ignas žino, kad na, kažką turbūt jie padarė, tai jis taip pat gali galvoti, kad ir topas paimtas. Taip. Galim priminti, kad dalyviai nemato kitų savo konkurentų, pavadinkim, lipimų ir nežino rezultatų, tik gali nujausti. Taip. Ir Ignas pavyksta pasimti taip zoną, planas minimum yra. Lieka planas maksimum. Bet tas nuslydimai, matom, kad iškart nukritę žiūri į odą ir gali būti priimtas sprendimas tiesiog nebelipti. Tu jie labiau lieka vieną minutę. Visgi sėdė ant čiužinio ir laukia, matyt, galvoja sukas idėja duoti dar vieną bandymą. O Santa dar kartą nepavyksta kol kas jai rasti. Tiksliau, rasti pavyksta, bet padaryti judesio nepavyksta. Taip, vargsta po kiekvieno bandymo vis labiau. Lieka pusę minutės. Ar dar ryšis bandymui Ignas ar Santa ryštasi? Nors laiko tikrai nedaug ir dabar jau reikia skubėti. Nors ir jėgų tikrai neliko, nes net nespėjo atsigauti. Visgi merginų trasa pasirodo nėra tokia lengva, taip, tiesiog kai kurios merginos fiziškai yra nerealiai stiprios. Iš pirmų dalyvių taip atrodo, kad čia visos dabar pralips taiga ir lengvai ir greitai. Taip, tai tik dar kartą įrodo, kad eiliškumas, patekimas, kaip patenka sportininkai finalus, ne visada yra pagal tai, kas yra stipriausias. Finalinės trasos apsprendžia stipriausią sportininką. Taip, ir matom Jurijus ir Elza startuoja antrose trasose. Jurijus pirmą trasą pralipo,
kaip ir Elza. Ir Elza kol kas atrodo labai, labai solidžiai. Matom, kad tikrai problemų daug nėra jai. Panašu, kad jos stiliaus trasa. Pirmas bandymas trasa įveikta. Mintys sukasi, gal duokit dar daugiau tokių trasų. Taip, bet na, laukia šiek tiek subtilesnės trasos. Pamatysime, kaip ten sportininkai. Taip, bus visai kitokios trasos. Taip. O Jurijus kaip ir rado metodą, bet dar ne iki galo. Dar šiek tiek reik pasistengti. Taip, ar pamatysim topą ant vyrų trasos? Antroje trasoje, taip, norėtųsi pamatyti bent vieną pralipimą. Manau, kad salė čia sproktų iš džiaugsmo. Taip, iš tikrųjų, ne vienas dalyvis jau lietė prieš paskutinį kybį. Jis yra labai labai blogas, bet išėjimas į topą. Jurijaus judesys buvo labai elegantiškas. Vienu metu ranka ir koja buvo užmesta. Taip, patirtis, dinamika, koordinacija duoda savo. Ir zona turi. Lieka keletas judesių, bet matėm, kad daug dalyvių šį čia krito. Ir matom, kiek jėgų kainuoja. Ir balansą nerado kaip kojas susidėti, kad nemestų nuo sienos. Bet matom, tą pirmą judesį tikrai buvo labai gražus judesys. Vienu metu užmesta koja ir ranka. Taip sutaupant šiek tiek jėgų. Nedarant judesių atskirai. Bandys dar duoti vieną bent jau bandymą stiprų. Bus antros minutės dar liko, tai manau, kad dar tikrai gali, jeigu jaučia, kad oda pas jį stora ir dar nenutrinta. Tai tikrai gali dar. Taip, nesiilsi iš tikrųjų labai ilgai. Galbūt galvoja, kad nepavykus galbūt ir dar kartą galėtų pabandyti. Matom, startas nelabai pasisekė. Na ir manau, lieka paskutinis bandymas. Dar kartą pakartojo savo elegantišką judesį. Na ir pavyks rasti kojom. Kaip susidėti tas kojas, kad nenumestų nuo sienos. Taip, nors iš tikrųjų čia atrodo labai daug lankstumo reikia. Taip, šiek tiek pasimeta. Kaipgi tas kojas jam dabar sudėti? Lankstumas neleidžia padaryti špagato. Eduardo lankstumo jis neturi. Reikia palankyti gal pamokas dailėjo laipimo. Pas Eduardą tada gal atsiras mobilumas ir lankstumas. Taip, jėgos užtenka, bet užsikabinti su kojomis iš abiejų pusių. Šiek tiek nerado balanso ir tas kainavo topą. Ir dabar turim ančiužinio Arta Matelsone iš Latvijos ir Mikhail Kočetkov iš Skaladrim klubo Klaipėdos. Man atrodo, čia Mikhailo trasa turėtų būti. Pamatysim, kaip jam seksis. Labai įdomus bandymas. Ir labai neįtikėtina, kad jo ranka tiesiog prilipo. Ir atrodo, kad bandė užmesti. Atrodo, kad su klyjais prisiklyjavo prie to kybio, kur nieks negalėjo jo laikyti tiesiog. Tai manau, su kojom ten jam bus labai patogu. Taip. Tikiuosi. Taip. O Arta labai nesunkiai pralipo savo trasą. Atrodo, nesimato nuovargio ant merginų. Tikrai, atrodo, užsivedusios labai su maksimum energijos išeina. Taip, Mikhailas pabandė kitą būdą, bet neveikia. Manau, kad jo pirmasis buvo geresnis, tiesiog trūko kojos. Iš tikrųjų, jeigu jis pirmą koją užmestų arba darytų Jurijaus judesiuką koją ranka vienu metu, tai manau, kad jam pavyktų. Taip. Tiesiog dar nesugalvojo ir nerado. Manau, kad turėtų rasti. Taip, žiūri į dešinį kybį. Na štai, dabar matom. Taip, o, nusimetė nuo pirmo kybio. Reikia pasivalyti kibukus. Iš tikrųjų, ta trintis,
kad ir kybiai aštrus, vis tiek norisi nusivalyti tą magneziją, kaip ir kalbėjom pusfinalėse, kartais tai būna ir psichologinis ritualas, tiesiog atrodo, kad 100 kart staiga pagerėja kybis. Taip, man atrodo, sportininkai tiesiog labiau pasitikė savo tiek rankom, tiek kojom nuvalytais kybiais. Aš šiek tiek neklauso, kūnas nenori tos kojos užkabinti. Šiek tiek pritrūksta, atrodo, toliau, kad ta koja toliau išmestų, nes atsidrenkia į patį kybio kraštą. Ir dar kartą. Štai, pavyksta. O dabar jau matom judėjimą toliau ir zona tikrai bus. Klausimas, ar bus topas. Labai norėčiau pamatyti. Užtenka. Atrodo labai solidžiai. Ir paskutinis judesys lieka į topą. Ir labai nedaug trūksta. Iš tikrųjų, visa salė jį palaikė, bet šiek tiek pritruko ir laiko. Dar šiek tiek lieka minutė 20 sekundžių. Galbūt Michailas dar ryšys vienam bandymui. Taip, iš tikrųjų topo kybis yra labai geras, tiesiog šiek tiek pritruko atstumą vos kelių centimetrų, kad pirštai užlystų iš to kraštelio, kuris yra ant paskutinio kybio. Panašu, kad tai yra Michailo trasa, jam netrodė labai sunku. Taip, kai tą koją užkabino, tai prabėgo tiesiog. Bet reikia poilsio ir, kažin, klausimas, ar užteks jam tų minutės, nepilnos minutės, kad atsigautų raumenys ir pasiruoštų pralipimui. Lieka 40 sekundžių, tai reikės spartaus lipimo, bet matėm, kad tikrai jis tą gali padaryti. Ai, gaila. Nepavyksta susitabdyti. Dar kartą bandys ir turėsim greitumenį lipimą. Pamatysim kitą, trečią discipliną, laipėme greituminis lipimas. Nepavyks užkabinti kojas. Ne. Nu, atiduota tikrai daug jėgų, vien dėl to nusipelno plojimų. Taip, salė labai stipriai palaiko, labai visi nori pamatyti topą. Ir dar kartą bando. Tai įdomu. Tik dėl publikos. Manau, šitas bandymas, nes laiko tikrai nebuvo jau daug likę ir be šansų buvo paimti topą. Bet nepasidavimas buvo iki pat paskutinės sekundės. Taip. Į Ančižinę išbėga paskutiniai finalistai. Tai Rugilė ir Rolands iš Latvijos. Pažiūrėsim, kaip jiems seksis. Manau, visa salė serga už Rugilę. Na, o Rolands. Iš tikrųjų, tai gali būt, kad ir pamatysim vyrų topą, taip. Nes tikrai Rolands mėgsta, manau, tokį stilių ir yra tikrai labai stiprus dalyvis. Kaip ir minėjom, daug patirties turintis, daug pasaulio etapuose dalyvavęs ir finale pasaulio etape yra lipęs, tai visko yra matęs ir, manau, ta patirtis ši čia atsipirks. Taip, abu dalyviai juda link topo, Rolands reikės dar vieno bandymo. Ir Rugilė. Rugilė be problemų pasiekė topą, didžiulis palaikymas iš salės. Ir manau, didelė motivacija yra šiai. Pirmų bandymų. Taip, pirmų bandymų. Kur yra rezultatas sąraše, Rugilė? Dar neatsinaujino rezultatai, šiek tiek reikia palaukti. Bet neužilgo pamatysim. Taip, ir Rugilė kol kas yra ketvirtoje vietoje. Kol kas bandymai skiria merginas. Pirmoje vietoje Arta Matelsone su dviem topais, dviem zonom ir viską pralipo jinai iš pirmo karto. Antroje vietoje Elza taip pat su dviem topais ir dviem zonom tik tais užtruko 3 bandymus. Ala taip pat su 4 bandymais ir Rugilė taip pat tik su 5 bandymais. Tai matom, trasų kūrėjų svajonės pildosi. Geriau nesusapnotum, po vieną bandymą skiriasi. Taip, bet šiek tiek norėtųsi didesnės konkurencijos, tikiuosi ją pamatysim ant likusių trasų. Aš manau, kad pamatysim, nes trečioji trasa moterų tikrai intriguojanti yra. Ir Rolandsas nebegali padaryti pirmojo judesio.
bet zoną jau turi. Taip, visi vyrai labai panašiai yra ant šios, sekas jiems panašiai ant šios trasos. Michailas toliausiai buvo arčiausiai topo. Taip, šiek tiek pritruko jam iki topo, visiems kitiem, visi kiti dalyviai pasiėmė po zoną. Ir tik tais bandymai išskirsti. Galėsim po šitos trasos, po Rolandso pralipimo aptarti ir rezultatus pasižiūrėti, kaip vyrai yra išsidėstę ir kas yra pirmam trejetuke. Taip, pasiėmam vėl zoną. Jis šiek tiek sudėtingas sudėlioti kojas. Nepavyksta išlaikyti kūno įtampos. Matosi, kad odos tikrai reikalauja, nes po kiekvieno lipimo bandymo žiūri į savo rankas ir galvoja, ar dar liko kas nors ten neliko. Kiek dar nukritimų bus, iki kol pasieks kraują. Taip, dar gali suskaičiuoti, gal 5, gal 6. Taip, iš tiesų su kraujuojančiais pirštais ar bet kuria kita pamušta vieta laipiotojams yra draudžiama lipti ant trasos. Jie pirmiausiai turi užsiklijuoti ir parodyti teisėjams, kad jų žaizdelė nebekraujuoja. Tai iš tikrųjų sportininkai stengiasi išvengti tokių situacijų, nes laikas nėra stabdomas. Jie turi užsiklijuoti pleistrus savo iš esmės bandymo laiko sąskaitą. Na ir Rolands paskutinis bandymas, 8 sekundės buvo likusios. Visgi nepavyksta ir jam įveikti šios trasos. Kaip ir Michailas atidavė viską. Na ir kągi, ką mes turime, kokia situacija pas vyrus, tai Rolands yra pirmoje vietoje, Ignas yra antroje vietoje, Eduardas trečioje. Ir Petras ketvirtoje. Tai kol kas kova labai atvira. Tiek pas moteris, tiek pas vyrus. Niekas absoliučiai yra neaišku. O štai turim vieną netikėtumą. Turbūt Elza nebuvo startavusi teisingai. Ir turi pakartoti dar kartą savo lipimą. Taip, kartais tai būna. Laipiotams duodama dar porą minučių įveikti trasą. Matau, kad šiuo metu buvo duotos 4, bet Elza tai nėra problema. Na, dar kartą užtikrindai parodė, kad tikrai gali pralipti. Kaip mes ir juokime, sakėm, kad duokit dar daugiau tokių trasų, nu, tai davė. Galėjo pakartoti savo pasirodymą. Taip, keliamės į kitą salės pusę po truputį, prie trečiosios trasos. Taip, ir po tokių dinaminių ir jėgos trasų dabar matysim šiek tiek daugiau atsargesnio lipimo. Ypatingai pas vyrus bus labai atsargus lipimas, pas moteris bus įspūdingas judesys ir nekantrauju pamatyti, kaip tai atrodys. Taip, moterų, sakyčiau, laukia sunkiausiai techniška trasa. Pažiūrėsim, kaip seksis joms ją įveikti. Na, vyrams, aišku, balanso lankstumo išbandymas. Tikėkime, Eduardui patiks. Eduardui tikrai patiks lankstumas ir šokis ant sienos. Ir kol kas dalyviai pajuda link zonų, bet dar rezultato jokio nefiksuoja. Ir merginų dabar laukia Julijos įspūdingas šuolis, su kairia ranka reik pagauti zoną. Štai, apie ką mes kalbėjom, tikrai labai įspūdingas judesys. Bet tas nesukelia didesnių problemų. Ir dabar prasti kybiai. Tikrai labai prasti. Keliaujant į topą. Blinukai, pavadinkim taip. Šiek tiek pritrūksta. Taip, krentam palietusi topą, tačiau nesuradusi stabilios pozicijos. Bet kaip sustabdini savo kūną, vėčiai atrodo, kad išlūžt gali, jeigu laiku nesustosi. Taip, bet iš tikrųjų tokio judės atlikimas iš pirmo karto, man atrodo, rodo patirtį sportininkės, patirtį varžybinėse trasose. Taip, ir intuityvumą ir jautimą, kaip reikia savo kūną pozicionuoti ir kaip judėti.
Nes šitas lysis tikrai labai tiksliai turi būti atliktas, kad pavyktų iš pirmo karto. Na, pamatysime Eduardas, nematėm, kur nukrito, bet berot zoną buvo paėmęs. Taip, panašu pagal rezultatus, kad zoną Eduardas paėmė, bet krito. Matom, kad forma kom yra tikrai nelabai patogi. Labai paversta jinai ir labai reikia pasikliauti rintimi ir savo bateliais ir kojom. Ir Julija dar kartą padaro tą judesį, du kartą šilės. Ta, šis judesys visiškai nekelia emocijų, man atrodo. O Eduardas turi zoną ir juda taip pat kaip ir Julija, abu panašiai. Taip. Matom, kaip kojos, kokios prastos kojos. Ir Eduardas po biškių, štai jo lankstumas. Praranda kairę ranką slysteli, keliaujant į topą. Jau buvo užtikrintai atrodė, jau manau ir pats galvojo, kad viskas. Atsistojo ir tas akimirką atsipalaidavimo ir kairė ranka nuslydo. Taip. Matom, spaudžio ir kairė ranka kaip išslysta apmaudžiai. Ten matom, kad yra du kybiai šalia vienas kito ir tas, kurį įsima, yra užblokuotas, pavadinkim, taip ir jis nėra labai patogus ir pirštai sunkiai telpa. Taip, ir akimirka, bet atsipalaidavimo ant sienos, matyt, tas džiaugsmas pamačius topą, taip arti tiesiog slystelėjo pirštai ir tenka kartoti trasą. Bet kol kas Eduardas lipa visiškai priešingai, negu kad Vilimantas pasako, kaip turėtų būti lipama trasa. Jis pasako, kad su kaire tarsi turėtų paimti tą didelį baltą kybį, su kurį Eduardas laiko dabar dešinę. Bet Eduardas turi savus metodus ir lankstumas jam tikrai padeda dar kartą. Jis atsiduria šitoje pozicijoje. Matom, kad kairė ranka vėl beveik neišslydo, bet... Yra topas. Yeah. Atsipūtė Eduardas šiek tiek lengviau. Tikras šaumenas yra Eduardas. Daug emocijų rodantis dalyvis. Man atrodo, padėkojo trasai ir keliauja į izolatorių ruoštis paskutiniai. O Julija dar... Julija irgi baigė pasirodymą, baigėsi laikas. Baigėsi laikas ir Julijai nepavyko, nors topo vis lietė ir lietė. O čia dar kartą matom, kaip Eduardas džiaugsmingai paėmė topą. Tikrai laimingas žmogus. Na, Petras prie trečiosios trasos ir Ala. Iš tikrųjų, dabar supratau, kad Petras yra vienas iš trijų lietuvių, tai Lietuvos boldingo čempionato podiume jis jau yra. Taip. Taip, visi trys lietuviai, kurie varžosi finale, iš esmės jau yra ant podiumo, tiesiog reikia, bus nuspręsta, kuris ant kurio laiptelio stovės. Ir matėm kojo, kaip Petro nuslydo, bet sugebėjo susistabdyti ir jisai taip pat kaip Eduardas kelia aukštai ir čia yra pirmas bandymas. Wow! Iš pirmo bandymo fenomenas toliau stebinam. Nors kūnas sakė atsisakęs jau yra, bet adrenalinas pumpuoja jį ir verčia judėti tolyn ir manau, kad jis dabar tikrai negalvoja, ką jam ir kur skauda. Ne, man atrodo, galvoja tik apie paskutinę trasą. Ir aš nežinau, manau, kad jis net nėra supratęs tai, kad jis jau stovės ant podiumo, bet jeigu stovės dar ant viršutinių arba antro. Taip, jeigu visų varžtų... Matom, kad už jodos juostelės koja atsiriame Alą ir tai yra neleistinas veiksmas. Ir dar kartą matom Petras pirmų bandymų. Tiesiog. Ir kiek emocijų. Žino, kad į paskutinę trasę išeina, kova lieka atvira. Ir Ala. Matom juodą juostelę, tai už jos dalyvis negali remtis ir man atrodo, kad vėl buvo, bet
Gal aš klystu. Lyg į pačią juodą juostelę atsiremė, sunku pasakyti dabar. Labai greitai tiesiog įvyko, bet Alai pavyksta. Žiūrėsim, ar teisėjai užskaitys. Taip, aš manau, kad teisėjai patys žiūrės pakartojimą. Na, tikėkimės neteks jie išbėgti antrą kartą ir kartoti. Dar kartą pasižiūrėkim pakartojimą, nes štai judesys ir... Ne, neliečia. Neliečia juodos juostelės, liečia sieną prieš ją. Panašu, kad viskas yra gerai. Ir šitas finalas yra turbūt intensyviausias finalas, kokį yra man tekę matyti. Viskas vyksta ganėtinai greitai. Taip, turim labai daug topų. Na, tikėkime, kad užteks trasų, užteks labai daug topų, bet visi iš skirtingų bandymų. Tai, man atrodo, tai yra geriausia kombinacija, kokią įmanoma sugalvoti. Taip, ir šiek tiek spaudimo, daugiau spaudimo patiems sportininkams, nes žino, kad daug yra pralipimų, kad negali švaistyti bandymų, iš esmės, kiekvienas bandymas yra svarbus. Ir Igno, kaip prisiglaudžia jisai prie sienos. Ar ir čia turėsime pralipimą iš pirmo kartą? Na, gyvai. Wow. Abu Bonobo atstovai namų sienos padeda matyti. Taip. Ignas patenkinta savo pasirodymu ir eina ilsėtis, tuo tarpu Santa pavyksta jai iš antro ar trečio bandymo pasiekti zoną ir dabar čipinėja kybius. Šiek tiek sunku susikeisti kojas. Kaip minėjom, tie kibukai, blinukai nėra labai patogus. Ten vargu yra už ko laikytis. Man visiškai keista, kaip jos ten iš viso juda nuo jų. Ant jų laikos ir dar kojas permetinė. Tai be to pas iš tikrųjų merginų nėra lengvas. Prieš tai Ala parodė, atrodė, kad tai super paprasta, bet matyt, kad taip nėra. Taip, kartais iš šono atrodo, žiūrint, kad labai paprasta, tai jeigu kas nors norės ateiti ir pabandyti, šitos trasos liks Bonobo laipimo centre, galite ateiti rytoj pirmadienį ir pabandyti, ką dalyviai lipo. Ir pajausit, kad tai tikrai nėra lengva. Taip, ir dar ateikit palipę prieš tai 40 kitų trasų. Ir dar pusfinaliuose. Pusfinaliuose. Taip, man atrodo, kad tiek merginams, tiek vaikinams Europa, kad įsijungė antras kvėpavimas po pusfinalių. Pusfinaliuose man jie atrodė labiau pavargę negu dabar. Taip, manau, kad patekus į finalą, tu žinai, kad esi tarp šešių stipriausių ir tai prideda papildomos energijos ir žinai, kad nedaug lieka iki podimo, tai jau atidavinėjai visas jėgas ir Santa pasivalė, matėm, ir tiesiog tą judesį padarė, kaip padarytų įprastą dieną nuo, nežinau, rankeno. Taip, tai iš tikrųjų trasų statytojai stengiasi, kad pusfinalių trasos būtų sunkiausios, nes žino, kad finaluose ateina sportininkai jau pavargę, bet man atrodo, mūsų sportininkams tas negalioja. Taip, atrodo, neįtin pavargė. Galbūt kai kurios finalų trasos šiek tiek taip, lengvesnės už pusfinalą. Matom, pas Jūriui jau užteipuoti du pirštai. Pirštų galiukai vadinas, kad jau yra odos problemų, bet panašu tas pleistras jam netrukdo lipti. Taip, irgi iš pirmo karto. Ir moterų trasoje Elza. Irgi juda į paskutinį kygį. Ir labai paprastai, ganėtinai. Šiek tiek buvo įtampėlęs į man topą, bet... Taip, ne iš pirmo bandymo. Elza buvo nukritusi.
vėlgi pagal bandymų skaičių šiek tiek atsiskirs merginos. Kaip ir vyrai, matom, įsibėgėjo ir visi pralipa trečią trasą, tik tais bandymų skaičiai skiriasi. Ir ką mes turim? Mikhail Kočetkov ir Arta Matilsone. Kol kas Arta prieš pradedant trečios trasos lipimus buvo pirmoje vietoje, vienintelė dalyvė pralipusi abi trasas iš pirmo karto. Matysim, ar pavyks jai pakartoti ir trečią trasą tokį pat pasirodymą ir lygį. Na, Mikhailas juda link juda trasą gana užtikrintai, paėmė zoną. Slysta koja nuo formos startinės. O Arta iš pirmo karto atlieka dinaminį judesį. Pažiūrėsim, ar pavyks paimti topą iš pirmo karto. Ir jeigu tai bus trečia trasa pirmų bandymų, tai yra jau labai labai rimtas pareiškimas į nugalėtojo titulą šiandieną, šiais metais. Ir Mikhailas vieną kartą jau slydo ir antrą kartą taip pat slysta. Matėm pusfinalyje, jisai batelius keitė ant teigiamos sienos. Galbūt ir čia turės antrą porą. Gal šita net tokia patogi. Man atrodo, šį kartą neatsinešė Mikhailas antrų batelių. Taip, matyt, jau kadangi žinojo, tai pagalvojo ir iš karto susidėjo, kurie yra patogesni lipant ant teigiamos sienos. Gal dabar apsigalvojo. Bet jau per vėlą atsinešti antrus batelius. Bando aukščiau kelti koją, visgi nusprendžia originaliuoju būdu tęsti. Ir dar kartas lysta koja. Kaip jam atrodo, ko jam patepti tiekybei specialiai kažko tai yra, kad tos kojos slidinėja. Galbūt reiktų pavalyti batelius jam. Nes kartais bateliai irgi apsineša magnezijai, dulkiam ir dėl to slysta. O matom, dulkiančių, žinot, tikrai netrūksta. Taip, bet iš tikrųjų čia ir pasimato galbūt sportininkų skirtumai. Mikhailas beveik pralipo antrąją vyrų trasą. Ten jam tie judesiai buvo sunkus, bet nesukėlė, nebuvo kažkokie neįveikiami. Bet štai ant teigiamos sienos, ten, kur yra delikatus lipimas reikalaujantis lankstumo, jau šiek tiek sudėtingiau jam. Taip, labiau kantrybės reikia, labiau tokio atsargumo ir staiga jau arba ranka, arba koja nuslysta, nes judesys nėra toks, kaip pavadinkim, flow, nežinau, lietuviškai, nuoseklus. Ir dėl to greičiausiai išslysta ranka arba koja. Taip, čia jau nepaspausi labiau negu kiti, reikia pasitikėti kojomis, reikia drąsiai stovėti ant formų, turėti lankščias čiurnas. Manau, kad Mikhailas nujaučia, kad kiti dalyviai labai greit pralipo ir dabar jau šiek tiek nervinas ir stresuoja, nes matom jau dabar tiesiog, atrodo, taip, nieko negali padaryti. Taip, slysta nuo tos pačios formos, neklauso pirštai. O ši trasa nėra fiziškai labai sudėtinga, tiesiog techniškai sunki. Aišku, tas leidžia padaryti daugiau bandymų. Matom, kaip bateliai įsiremia į formas. Ir dar kartą slysta, bet jis sugeba susistabdyti. Taip, jis nori kuo greičiau atsikratyti tos formos. Ir stojasi ant tos lidaus kybio. Ir slysta, bet laikosi. Besibaigiant laikui, beveik pavyksta. Taip, manau, kad jei būtų turėjęs keliom sekundėm daugiau, galbūt taip neskubėjęs ir būtumėm turėję dopą, bet ir laiko spaudimas padarė savo. Bet matom, kaip slidinėja jam kojas. Na ir ką, paskutiniai dalyviai, trečia trasoje, Rolands, Rugens ir Rugilė Tamošiūnaitė. Kaip manai, Rugilė pralipsi iš pirmo karto ar ne?
Aš labai tikiuosi, kad iš pirmo. Na ir matom, jos bandymas prasidėjo. Pirmas bus iššūkis šis judesys į zoną. Taip, bet Rugilė gerai daro dinaminius judesius įvairius koordinacinės sekas. Nesukeria Rugilė į taip pat didesnių problemų. Labai paprastai ir nesunkiai padaro. Lieka dar vienas judesys sunkesnis iki topo. Svarbu dabar nepamesti kojų. O Rolands Rūkins tiesiog pralipo, kaip praliptų, nežinau, penkiukę, kokią nesudėtingą trasą. Taip, turbūt nesuprato. Kaip Rūgyliai praslysta ranką. Sugeba sulaikyti savo kūną. Taip, netgi šiek tiek praradusi balansą sugebėjo išlikti ant sienos ir taip pat turim pralipimą iš pirmo karto. Kaip gerai, jinai laikė vadina su dešinė ranka tą nelaikomą blinuką. Ir taip pat pasitikėjo kojomis, nes kojos nenuslydo, net praradusi rankos balansą. Tai stovėjo ant tų mažų kibukų. Matom čia dar kartą. Ir paima topą. Gražu. Ir lieka paskutinė trasa. Pažiūrėkim, ką mes šiandien turime. Rolands Rūgins pirmoje vietoje, Ignas Kisielius antroje vietoje, Petras trečioje vietoje, Jurijus ketvirtoje, Eduardas penktoje ir Michailas šeštoje. Vienintelis nepralipęs trečiosios trasos. O pas moteris yra Arta, Rugilė, Elza, Ala, Santa ir Julija. Taip, Rugiliai labai padėjo pirmas pralipimas iš pirmo karto. Taip, iš karto pakyla į antrą vietą. Ir štai matom, paskutinė trasa tikrai vyrų įspūdingas šuolis. Labai sudėtingas, keistas ir sunku rasti patogią poziciją. Taip, o merginų tokia irgi reikalaujanti tikslumo stiprių pečių trasa. Daug ramstymosi, tokio sukiojimosi kampe. Neaiškiai iš tikrųjų, nes keisti judesiai, sunku iššifruoti, kur pirmiausia dėti kojas, kur pirmiausia dėti rankas, kurios dalys yra patogiausias įsiremti, nes iš tikrųjų tas išėjimas ant formų yra truputį komplikuotas. Teko tau bandyti jį? Taip, iš tikrųjų teko bandyti dėl to, kad aš žinojau, kur dėti pirmą ranką, kur dėti kojas. Man šiek tiek padėjo, man visą nepasirodė super sudėtinga fiziškai, bet matau, kad techniškai yra šiek tiek sudėtingiau. O to tarpu Eduardas šokinėja ant ketvirtosios vyrų trasos, matėm, kad nedaug trūko iki to kybę paėmimo, ant kurio šoka. Tas vyrus čia yra dvigubas šuolis, paėmi tarpinį kybį ir tada dar turi mesti savo kūną ant taip, sekančio kybio, kad sustotum. Išduosiu paslaptį, kad ketvirtoji vyrų trasa buvo ilgiausiai testuota trasa. Daugiausia ir trasų statytojų kraujo pareikalavimai. Tikrai neveltui atrodo, nes įspūdingai. Paskutinė trasa ir topas tikrai atrodo irgi dar nėra labai lengvas. Taip, pažiūrėsim ar to. Savo lankstumą. Savo Eduardas, jeigu kas norėsit lankstumo pamokų ir mobilumo, Eduardas Dailusis laipinimas, kreipkitės. Taip, įspūdingai, iš tikrųjų įspūdingas jo pasirodymo finalas, tai pabaiga įspūdinga. Manau, kad patenkintas yra savo lipimo. Wow. Eduardas ne tik yra labai stiprus, techniškas, bet ir gražus laipėtojas. Įsirėmęs galvą. Šventimas jo aukščiausiam lygi. Ir visi palaiko Juliją. Visi 300 žmonių dabar ploja Julijai. Lieka 50 sekundžių. Nagi. Taip, matau, kad Julija rado teisingesnį šiek tiek būdą, tai pirmiausia dešinę koją persimės ten formos, tas šiek tiek padeda pastumti kūną kairiau ir labiau apkrauti kairę ranką.
Susikaupė Džiulija paskutiniam lipimui, turbūt paskutiniam jau bandymui. Na, viskas, paskutinį lipimui, atiduot reikia viską, ką turi. Ir jau tada galima bus ilsėtis. 14 sekundžių lieka, matyt, viskas. Džiulijos pasirodymas baigtas. Šių metų finalose, bet tikrai buvo parodė tikrai įspūdingą rezultatą, manau, ir tikrai yra patenkinta. Na ir kągi, mūsų laipimo fenomenas išeina. Žiūrėsim, kaip jam seksis šuolis. Ir Ala Marenik iš Latvijos. Taip, iš karto pasideda kairę koją ant formos, bet rizikinga vieta, iš tikrųjų tas kybis atrodo šiek tiek apgaulingai, juodas prisuptas po formą, į jį remtis neišeina. Ir startinės formos moterų nėra tokios patogios. Taip, vėl siekia to kybę, na pažiūrėsim. Taip, meta nuo sienos, iš tikrųjų kampas yra ypatingai blogas, reikėtų, na, sugalvota yra remtis į pačią formą. Taip, ir matosi, kad ta forma, ant tos formos labai daug magnezijos, tai turėtų pasufliruoti dalyviui, kad veikiausiai reiktų tą vietą ir naudoti, norint pralipti šitą trasą. Bet matom, koja bando keltis šiek tiek aukščiau. Taip, bet aukščiau koja apsunkina pirmų formų laikymą. Visgi nusprendžia ją padėti žemiau ir vis tiek renkasi. Visgi pavyko pasinaudoti apgaulingų gyvių. Dabar telieka išsistumti save į viršų. Iš tikrųjų atrodo, kad dabar dešiniai pusėje būtų visai neblogai užsidėti koja ant starto esančios formos, kur yra kibukas prisiktas. Taip, ten ir turėtų pirmiausiai pakilti koją, manau, šitas būdas būtų patogiausias. O Petras buvo labai netoli, tiksliau... Jau ir zoną turėjo. Ir zoną turėjo, ai, labai nedaug truko. Taip, manau, kad pasilsėjęs duos paskutinį bandymą. Taip, dar 2 minutės, tai manau, dar ne vieną duos. Matom, štai dabar Ala rado mūsų apšnekėtą kybį. Taip, ir pagaliau ranką pasikėlė aukščiau, bet truputį sudėtinga likti ten. O, ja. Petras jau rado, šuolis jau nebe problema. Taip, dabar liko... Nuostabus išsaugojimas, krito atgal iš kybį. Petras tiesiog rodo keisčiausią lipimo stilistiką, bet... Sukelia streso, emocijų, matėm ir pusvinalyje. Tiesiog įkrito į pusvinalį. Matėm, nepasisekė, tada atgal įkrito į kybį, tada išeidinėjo, vėl įkrito. Amerikietiški kalneliai jo lipimas buvo. Tai Petras patampo nervus tiek savo, tiek kitiems, man atrodo. Bet jo lipimas yra toks atpalaiduotas, kad jis tiesiog plaukia pasroviai. Kur krenta, ten ir išsilaiko. Kur kūnas keliauja, ten ir jisai. Taip, Ala progresuoja šiek tiek ant trasos. Kiekvienas bandymas vis daugiau. Taip, truputį arčiau. Matom pakartojimą. Dar kartą pažiūrėkim. Petras užšoko. Štai išėjo, tada atgal papildomą judesį padarė. Ir dar kartą. Ir tada dar šitas judesys irgi buvo tikrai įspūdingas. Taip, tiesiog nukrito į reikiamą kybį. Tiesiog įspūdinga. Matom iš veido, kad jeigu tikrai jau netok. Ir Ala baigė pasirodymą, irgi atidavė visas jėgas, kiekvienas bandymų progresavo, ieškojo, kaip pralipti trasą, bet dėja nepavyko ir kol kas moterų trasa lieka nepralipta, bet manau, kad tikrai pamatysim. Taip, aš vis dar tikiuosi, kad tai bus trasa, kuri atskirs stipriausias nuo stiprių.
laukiam zonų, laukiam topų. Matom vėsinamus pirštus. Taip, Ignas vėsina džiavino savo pirštus. Ir Latvijos atstovė Santa ruošiasi taip pat savo paskutinį trasą. Ir Santa startuoja. Matysim, kaip toliau jai seksis. Ignas taip pat ruošiasi savo šuolį. Ir matom, ant kiek yra blogas tos formos. Taip, labai svarbi yra irgi kūno pozicija, likti kuo arčiau sienos, įsisprausti tarp tų formų, išsikelti save. Wow. Ignas sustojo tarp dviejų kybių, panaudodamas savo pečių jėgą. Ir zona jau turi. Lieka, ir tai yra jo pirmas bandymas, berods. Taip, berods tai yra pirmas bandymas. Ir Ignas pralipa trasą. Turbūt pirmo kartą pasižiūrėsim. Taip, pasižiūrėsim. O Santa juda link zonas ir pirmoji bus mergina pasiekusi zoną. Taip, zona šitoje trasoje. Na ir lieka tikrai neką lengvesti judesiai. Taip, iš esmės lieka lipimas be rankų, apsunkina padėtį tai, kad šioje vietoje, būtent judant link kairės, Santa nemato savo kojų, tai iš esmės turi pasitikėti tuo kybiu. Jis yra nemažas, turi atsiminti, kiek ten yra vietos, kad galėtų prinešti savo dešinę koją. Dėl to jį taip abejoja. Matom, kad neranda pozicijos niekaip. Taip, reikėtų šiek tiek atsistumti ir pasitikėti. Dabar reiktų tiesiog atsistot ant tos kairės kojos. Štai beveik pavyksta, bet praranda lygsvarą. Taip, bandė dar išsaugoti kažkokiu mistiniu būdu savo poziciją. Iš tiesų įspūdinga, kiek judesių sugebėjo padaryti tame tarpe, kol nukrito. Taip. Ir matom Igno pakartojimą. Visai kitoks šuolis, negu prieš tai būsiu dalyviu. Ir Ignas, pasižiūrėkime. Taip, iš pirmo kart pralipo trasą ir jisai iškopė į pirmą vietą. Petras yra antroje vietoje. Taip, dar liko. Taip, dar liko trys dalyviai, bet matysim, kaip jiems seksis. Taip, šį kartą pavyksta Santai atsistoti ant kojos. Matom, kaip arti prie sienos neprisiglaudus. Beveik nekvėpuoja, kad savęs nenumestų. Ir reikia labai, labai didelio balansą, stiprių kojų, kad šiek tiek pasistumdama save paimtų kairėje esantį gyvį. Matom, rankom nieko nelaiko, tai stovima pozicija ant teigiamos sienos, bet labai sunku judėti yra, kai nieko neturi rankom. Taip, čia ir praranda šiek tiek balansą. Ir tas kybis kairiai rankai tikrai neatrodo labai geras. Ne, jis padeda tiesiog išsistoti į viršutinį topo kybį, tai vargiai ten jisai prisilaikymui skirtas. Dar kartą. Taip, bando laikyti. Atrodo rado metodą, kaip greitai judėti šitoje vietoje, bet šiek tiek atrodo pritrūksta kantrybės lėčiau pasimti kybį. Taip, ir Santa baigia pasirodymą su zona. Ir merginos pradeda šiek tiek išsiskirti. Ne? Neturėjom prieš tai zonos, dabar turime tik zoną. Taip, ir dabar matysim Elza ir Jurijų Krasanovą. Matysim, kaip Jurijui šitas šuolis patiks. 3, 2, 1, go. Ir kol kas pirmoje vietoje vis dar išlieka Arta, antroje Rugilė,
trečioje Elza. Taip, Elza iškart startuoja su dešinę koją ant nedidelio kybę esančio ant formos, tas sutaupo jai kojų pasikeitimą. Jūrius irgi pirmų bandymų nesunkiai užšoka. Įspraudžia kelį tarp dviejų šuolio kybių, šiek tiek prisilaikydamas. Taip, šiek tiek dar masto, kaip susidėlioti rankas, kaip judėti toliau. Vis dar su keliu spaudžiasi. Čiupinėja, bando surasti kažką tose kybiuose, ko ten turbūt nėra. Taip. Ieškok, neieškojas, geriau greičiausiai nebus. Reiks sukti su tuo, ką turi. Taip, Elza irgi šiek tiek... Ir matom, kad rado. Rado ko ieškojo ir rado topo. Iš pirmo bandymo Jurijus pralipo trasą. Ir taip stumteli Petrą į trečiąją vietą, pats kyla į antrąją. Ir vis dar Ignas lieka pirmoje vietoje. Ir iš tikrųjų Igna gali aplenkti tik tais Rolands, jeigu pralips trasą iš dviejų kartų. Kas galbūt gali atsitikti. Visai tikėtina, kad Rolandsui pavyks pirmo arba antrų bandymų pralipti trasą, nebent kažkas netikėto nutiks. Taip, o merginos tuo tarpu ilgiau užtrunka ant savosios trasos, kol kas dar nematėme čia topo. Elza taip pat sunkiai juda į viršų šios trasos, man atrodo, sudėtingumas yra atrakinimas iš pradžių ėjimo į viršų, kaip išsistumti ir atsistoti ant dviejų formų, o paskui antras sudėtinga dalis yra judėjimas per formą. Ir kol kas Elzai nepavyksta. Nepaimta dar zona jai. Atima iš trasos valytojo ir sako, duok, aš geriau pati pasivalysiu. Manau, kad dėl psichologinių priežasčių. Taip, visiškai tiesa. Na ir jis renkasi tą patį metodą, kaip ir Ala, rinkosi įsirėmė į tą juoda kybė esanti formos apačioje. Taip, kuris šiaip labai, labai blogas yra jo kampas. Pečiai turi stipriai laikyti, nes kitaip meta tiesiog nuo sienos. Zonos skydo iš esmės nėra. Jeigu galvojat, kad ten galima užsikabinti, tai visiškai ne. Zonos skydis yra tik tai tam, kad... Iškilimas. Iškilimas... Kad būtų kur zoną pažymėti. Taip, iš esmės. Irgi šiek tiek apgaulingai jis ten taip gražiai viršuoja. Ir lieka 25 sekundės, tai išties ne ta trasa, kur labai norėtum skubėti, bet nebėra pasirinkimo. Taip, pamiršta Elza zoną, ar jai užskaitė? Štai. Prisimena, kažkas man atrodo iš salės. Pašaukė. Pašaukė, ne? 5 sekundės lieka ir dėdėje. Labai gaila. Nespėjo, nors pralipo trasą. Taip, rezultatas nebus užskaitytas, bet dėl savęs žinai, kad pralipai. Taip, tai pritrūko berods poros sekundžių. Neturėjom paskutinės sekundės topo gaila. Dėkiu po to. Bet įdomu, kad Elzai topas nebuvo sudėtinga dalis. Taip, labai paprastai atsistojo. Ir kągi, Michail Kočetkov ir Arna Matelsone. Tai Elza šiuo metu yra išsiveržusi į priekį. Pažiūrėsim, ką Arta galės padaryti ant šios trasos. Taip, Michailas kol kas nepagauna dinaminio judesio.
Atrodo, kad antroji trasoji atidavė viską iki paskutinės sekundės ir nebeliko jėgų tiesiog. Nes matėm, trečioje trasoje labai turėjo problemų, kol kas ketvirtoje trasoje irgi turi problemų. Bet artėja prie teisingo. Taip, gal prisitaikys. Pavyks prisitaikyti. Na ir matom Martą. Arta pasirinko spaudimą su kairė ranka į formą. Tokį metodą, kaip tu ir minėjai. Taip, šiek ir trintis šiek tiek geresnė yra į formą, ir kampas šiek tiek geresnis, bet vis tiek reikalaujantis labai labai daug jėgų. Pečiuose, viršutinėje kūno, viršutinėje nugaros daly. Man po šitos trasos bandymo dvi dienos skaudėjo nugarą. Vadinas, reikės treniruoti daugiau nugarą, kad mažiau skaudėtų po to. Taip, Michailas nemaloniai krito, bet atrodo, kad viskas yra gerai. Na ir dar kartą Arta kelia koją aukštyn, remiasi į formą. Taip, ir prieš tai kairė koja jos slydo, šį kartą nenuslysta ir labai gražiai atsistoja, taip kaip ir planuota. Na ir matysim dabar, Elzai šita vieta nesukėlė problemų. Taip, zona irgi Arta užtikrintai apčiupinėjo, pasistūmė nuo jos, tai tikrai gavo. Trasiai prinešo savo dešinę koją ant tokybę, kurio nemato. Vieta link topo. Labai paskubėtas judesys. Taip, bet turi laiko bandymams. Miša užšoko. Ir užbaigė pasirodymą topu. Taip, bet Mišai pritrūko trečiosios trasos ir... Taip, trečioji trasa jį nustumė į patį galą. Taip, bet neatsinaujino rezultatų mūsų lentelė, bet matyt, kad neužteks jam rezultato patekti ant podiumą. Taip, o Arta grįžta su zona paimta į pirmąją vietą, bet jei nepralipus, trasos lieka atvira kova. Ir lieka šiek tiek mažiau nei minutę. Taip, kad jeigu jinai nepralipa, tai Rugilė turi šansą išstumti ją iš pirmos vietos. Taip, Rugilė šiuo momentu yra trečioje vietoje, bet jai ketvirtoje trasoje taip pat prireiktų zonos. Taip, ir norint pirmą iškopti į pirmą vietą reiktų pralipti, bet tik tuo atveju, jeigu Arta nepralipa dabar. Taip, Artai lieka 21 sekundė. Stengiasi neskubėti, bet tuo pačiu metu ir skubėti, tai stengiasi daryti tiksliai, bet įstrigo šiek tiek trasoje, pamiršo turbūt kokį ir laikas dėja baigėsi. Laikas baigėsi ir Rugilė dabar turi galimybę iš trečios vietos šokti į pirmą. Žiūrėsim, ar jai tas pavyks. Na ir ką, Rugilė sulaukė labai didelio palaikymo. Taip, nežinau, ar salė žino, kad jai te trūksta topo iki pirmos vietos. Pati Rugilė turbūt nežino. Galbūt nujaučia. Ir matysim, ar Rolandsas išstums ir išlips į pirmą vietą, ar vis dėlto Ignas taps varžybų nugalėtų ir Lietuvos čempionų. Tiksliau, Lietuvos čempionų jau Ignas tapo. Lieka sužinoti tik tais, ar taps ir varžybų nugalėtojų. Ir Rolandsas panašu, kad gali išstumti. Matom, šiek tiek sudvėjoja, bet randa sprendimą. Taip, nesukelia tiesnių problemos, jis telikoja.
Ir Rolands Riugens pralipa paskutinę trasą, jis buvo paskutinis vyras išėjęs šių metų finale. Buvo paskutinis šių metų finalo lipimas vyrų trasą ir dabar matom Rugilę dar galim pasimėgauti paskutiniam akimirkom šių metų boulderingo čempionate. Dar ne paskutiniam, dar matysim apdovanojimus, bet lipimo prasme... Paskutinėmis lipimo akimirkomis. Salėj labai tylu. Visi dabar atrodo nekvepuoja, nenori nupūsti Rugilės nuo sienos. Šiek tiek sudėtinga pakilti į viršų, na tikėkime, atras Rugilę kelią. Dar turi virš 2 minučių, 2 minutės 20 sekundžių. Ir visi ploja į ritmą. Na, Rugilė, jeigu praliptų šitą rasą, tai manau būtų emocijos sproktų tiesiog salėje. Išbirėtų langai visi. Pavyksta šį kartą atsistoti. Nagi. Na, užsikelk koją. Aukščiau. Taip, taip, taip. Labai gerai. Taip, turi Rugilė zoną. Užskaitys zonas. Teisėjai užskaitys tikrai zoną. Ir lieka dabar vienintelis nežinomasis. Dar kart pasižiūri, kurgi ta koja, bet svarbiausia dabar neskubėti. Ir prisiglaudžia prie sienos. Ir pati, man atrodo, nekvepuoja mažai žingsniukais, keliauja kairiau, ištiesia koja. Taip. Lieka paskutiniai du judesiai, pasilenkti ir atsistoti. Labai, labai delikatus judesys. Nagi, Rugilė. Taip, taip. Labai nedaug trūksta, labai gaila, bet dar lieka laiko. Minutę. Manau, galim turėti paskutinės sekundės pralipimą. Aš labai tikiuosi, kad jis paskutinės sekundės, ne po paskutinės sekundės. Taip, manau, visi to tikisi. Manau, jinai pajautė, kas tai yra per kybis. Ir kadangi ir topą pačiupinėjo, tai jau žino. Neliko nežinomas dalies, dabar reikia tiesiog užtikrintai viską padaryti. Visa laimė ši trasa netima žiauriai daug jėgų, nereikia... ilgo poilsio, jau atidirbo pradžią Rugilę. Taip, ir iš tikrųjų su paskutinis bandymas. Ir dabar negalima skubėti, bet reikia. Reikia, lietai, reikia lietai skubėti. Lietai skubėti. Na, 20 sekundžių. Ramiai laiko dar tikrai užtenktinai. Come on, come on, come on. Come on, Rugilė. Stokis. Šiek tiek pritruko. Gaila, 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 bet vis dėlto pelnyti, manau, Lietuvos čempionė. Visa salė stojasi paploti. Taip, ir kągi, baigėsi šių metų finalai. Kaip tavo, Evelina, patiko? Taip, man atrodo, buvo įspūdinga. Gerai, kad buvo daug pralipimų. Mus pavadino vienas garsus trasų statytojas. Mes esam industriniai sportininkai, industriniai atletai. Tai trasų statytojai turi būti ne tik tai kūrybingi, stiprūs, bet ir patys gerai lipti tam, kad sugebėtų pastatyti geras trasas. Ir matom apdovanojimus, taigi dabar vyksta bendrieji apdovanojimai šių varžybų nugalėtojai ir Elza užima trečiąją vietą. Rugilė bendroje įskaitoje antroje vietoje pritrūko nuo to topo vieno, bet vis tiek Rugilė stovi ant podiumo. Taip, šiek tiek atsargesnio judesio pritrūko ir būtų aukščiausias podiumo laiptelis užimtas, bet manau, kad antroji vieta nėra blogai. Taip, visgi aplenkė, Latvijos aplenkė mūsų tarptautinės laipiotojas ir atsistojo antroje vietoje. Ir Arta Matelsone pirmoje. Ir matom, kaip ir minėjom, piniginius prizus įsteigė AL Projects. Pirmą kartą Lietuvos boulderingo čempionato istorija. Taip pat prizus įsteigė ir Expedition parduotuvė.
Ir matom rezultatus dar kartą. Taip, ketvirtoje vietoje liko Ala, penktoje Santa Vilka ir šeštoje Džiulė. O dabar mūsų čempionato nugalėtojai vaikino įskaitoje, bet to įskaitą tai reiškia, kurie gali dalyvauti ir būsų. Taip, ir dabar bus vyrukų apdovanojimas, taip pat šių varžybų nugalėtojų. Jūris Krasanovs, trečioje vietoje. Iš tikrųjų daug topų buvo ir ketvirtoje vietoje likęs Petras atsiliko tik tais bandymų skaičiumi nuo Jurijaus. O į antrą vietą kviečiam Ignas Kelių. Taip, antroje vietoje Ignas Bonobo klubo atstovas, kaip ir Rugilė kartu bendroje įskaitoje užėmė antrasis vietas. Taip, tą patį laiptelį užėmė abu. Namų sienos padėjo. Ir nenugalimasis Latvis. Taip, Rolands turbūt irgi neskaičiuoja kelintą kartą stovi ant įvairiausių podiumų. Taip. Tikrai labai stiprus laipėtojas. Rutina lipant ant podiumų jau tikrai Lietuvos ir Latvijos varžybose. Taip, bet smagu, kad tarp Latvių įsiterpė tiek tarp vyrų, tiek tarp moterų bendroje įskaitoje ir lietuvių sportininkai. Kažkiek gal buvo baisu, kodėl, kad lygis truputį skiriasi, bet matom, kad...